Sveiki, esu šiuolaikinės penkiakovės sportininkė Ieva Serapinaitė ir šiandien norėčiau su jumis pasidalinti 5 patarimais norintiems bėgti žiemą. Pirmas patarimas – tinkama apranga. Mūvėkite kepurę, kaklaskarę, pirštinės ir nepamirškite apsaugoti savo čiurnas. Mūvėkite tokią aprangą, kad nebūtų atvirų vietų, bei norėčiau akcentuoti vasarinius batus. Su jais galima bėgti žiemą, tačiau nepamirškite vilnonių kojinių, kad nesušaltų jūsų kojas. Antrasis patarimas. Pirmosius kilometrus siūlyčiau bėgti su kaklaskare, kadangi šaltas oras nepatektų į plaučius ir jūsų nesušaldytų. Trečias patarimas. Prieš bėgant labai gerai atlikite mankštą. Pratempkite savo kojų raumenis, liemenį, rankas, kaklą ir iš lėto galite pradėti bėgti. Ketvirtas patarimas. Bėgant pirmus kilometrus nebėkite labai greitai. Leiskite kūnui apšilti, kol pasieksite savo patogų bėgimo greitį. Ir penktas patarimas – po bėgimo niekada nepamirškite atlikti kojų raumenų tempimą ir tai atlikti galite viduje, tam, kad lauke neperšaltumėte.